Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių per naujos kartos televiziją GO3. Mačą pristato Samsung ir mes keliamės į Šiaulių areną prieš tiesioginius oponentus, bet spėjo šiauliečiai, kad gali prieš Sabetskį šiandien būti statomas ir dar rezultatyvi. Labas gas ataka, čia Kailas Mangas, šokdina Giedraitį, perdėjimas į baudos aikštelę, na ir čia jau reikia susitvarkyti. Puikiai apstumdo Džiokote tik 2 tritaškus su gargždais, beje pataikė 2 metimus iš 7, pelnė 6 taškus, surinko 1 naudingumo balą, čia taiklus Giedraitis iš tolimos distancijos, siekis tą vidurkį, per pastaruosius 2 mačius visai neblogai žaidė Giedraitis, 11 taškus su Neptūno ekipo, su Sibet komanda surinko 8 taškus, o čia iš tolimos iš karto, na panašiai Šiauliai turėjo problemų ir su Evaldu Šauliu, galima prisiminti, kai buvo atvykę pieno žvaigždžių krepšininkui, o čia įspūdinga ataka, aikštelė, Kovičius. Paslykas atgal, metimas iš toli ir pataiko Tino Jacksonas. Paskui dirbo varžovai, šiandien šis krepšininkas apskritai taškais nepasižymėjo, gavo 2 pražangas. Dabar greita Šiaulių ataka ir įspūdingas dėjimas, Kailas Mangas, lygumo balų skaičių. Tauras Agėla, praėjusime mačia šiek tiek žaidė kukliau. Čia Kailas Mangas, metimas iš toli ir pasiekė tiksla. Prie tritaškio linijos priėmė kamuolį Jogėlą, geras perdėjimas čia, šortrole. Bando žaisti Williamsas, nusimeta kamuolį puikiai į kampą ir pataiko iš tolimosios. O čia greita ataka, kur būtis, perdėjimas Mangui, tranzicijoje jis paleidžia tritaškį ir pataiko Kailas Mangas. Vėl tas laiškų šiame mače. Domarkas. Atgal Jogėlą turi labai daug erdvės, meta ir taiklus Tauro Jogėlos metimas. Kailas Mangas. Vienas prieš vieną, prieš Williamsą. Ir Mango metimas iš toli, pataiko tritaškį Kailas Mangas. Buvo praleidęs varžovo, bet nebloga buvo komandos draugo pagalbo. Zore, puikus jo žaidimas nugara. Ir perima kamuolį Giedraitis, greita ataka, 2 žingsnis, puikiai išsisaugo nuo varžovo. Vienintelis Giedraitis šiandien galbūt su Tauru Jogėla tikrai žaidžia šiek tiek geresnės rungtynes. Iš toli taiklus Tino Jacksonas. Kad Karolį Giedraitį lyg ir pakėlė nuo atsarginių žaidėjų suolo. O čia atėjimas iš viršaus ir Kaunas turi savo varžovų. Jacksonas veržiasi į dešinę, keičia kryptį, į kampą ir Rubinas iš tolėliau, pataiko tritaškį Jokūbas. Iš Andersono galima tikėtis tokių fejerverkų, kalbant apie Giedraitį, jis žaidžia savo rezultatyviausias karjeros rungtynes, o čia Pekovičius. Krauna jis kamuolį krepšį. Geras perdėjimas ir Jokminas, ką ir kalbėjo apie tai, kad labai atletiška diena, 60-56, dabar Šiauliai turi 99, Rubinas, kokį perdėjimą iškiša ir pataiko Danusevičius, o Jacksonas, tad 6 krepšininkai pelnė 2 ženklį, skaičių, dabar prie jų prisijungia ir Paulius Danusevičius, minutė 15, lieka Sabetskis vienas prieš vieną ir Litvinas dar vieną galimybę turi, dabar jau metimas kur kas taiklesnis. Lygoje dabar jau galima tai konstatuoti, rekordas buvo 24, dabar 27. Pelnyti taškai, tad 114, 87.